Tai čia yra donoras. Ne, čia aišku ne tas pats, čia Renardas. Aš prasidėjo viskas nuo to, kad aš pamačiau priduodamos elektronikos krūvos viršuje tokį daiktą, slieko kanale, ir tada paprašiau, kad man paliktų projektorių. Renardas pasisiūlė atnešti man porą projektorių. Ir vienas buvo labai panašus į šitą, jeigu ne tiksliai toks pats, aš dabar jau nebeatsimenu. Tai mano mintis buvo reusinti jo objektyvą ir pritaikyti jį fotoaparatui. Tai pirmas bandymas yra toks. Čia yra perėjimas iš LSM į M42, bet paskui įsukta toks yra T2 sriegis, tai labai panašus tik tai žingsnis kitoks, bet jisai šiaip realiai biškai užkabina. Ir tada gaunas, kad ten toksai yra straubliukas ant to objektyvo, jisai įsispraudžia tenai. Bet šitoksai galėjo fokusuoti tik tai prilietus prie objektyvo stiklo. Man reiškia, labai arti fokusas buvo. Nu, reiškia, kad pats objektyvas yra per daug nutolęs nuo sensoriaus ir, žodžiu, tas variantas nepaėjo. Tai aš sugalvojau custom perėjimą. Aišku, custom perėjimą reikėjo suprojektuoti su OpenSCAD. Jo, tai čia labai paprastai prasuktas sriegis ir ten tiesiog, čia, nežinau, ar čia reikia ką nors komentuoti. Ir jo, jis čia jau dabar šitoj nuotraukoje yra vieną kartą nulūžęs ir aš tada su ABS putį čia jį Gali priper. nuotraukas paresizint, nes tik kampą rodo. Šiaip aš visą skryną šerinu ir. Tai matos kamputis, tik tai mėlyna juosta kažkokia daikto. Liuks, liuks. Tas pats ir Okay. su fotiku buvo. Nu, mane. Reikėjo pasakyti, ši čia matėt, nematėt? Aš nežinau, gal, kad ten prie fotiko tik norėjai ten parodyti tą tekstą. Šitas tai gerai jau matės, jo. Tai va, čia O, pradinis variantas saulė. buvo toksai, o tada jisai fokusavo tik tai prie pat, o tai atrodo taip, kaip priglaudė, čia yra putų polietileno gabalas. Ir žodžiu, perėjimas atpazintas ir viskas. Ir tą skirtumą reiškia, nes labai buvo man sunku iš rankos atmatuoti, kiek iš tikrųjų ten reikia tu atitolinti tą objektyvą nuo sensoriaus. Tai aš šiminaus iš kortelių išspjaučiau tokius daikčiukus ir tiesiog kroviau, kroviau, kol pataikiau tą, reiškia, atstumą tinkamą. Čia iš kitos pusės, jo. Nu ir tas galutinis produktas, tai tai va atrodo ir jį, reiškia, galima įsukti į MKM2 perėjimą ir fotkinti tiesiog. Tai čia. Bet čia tokia mintis tipo makro norėjai? Ne, aš norėjau pritaikyti objektyvą tiesiog nuo šito, nuo projektoriaus. Panaudos fotografiją, pažiūrėt, kokios jo bus savybės, ar iš vis ten galima bus su jo fotkinti. Ir koks kampas, kaip kas, kaip, žodžiu, va, nu, tiesiog toks eksperimentas, pritaikyti objektyvą. O ant kokio bajoneto jis dedasi šiaip, kokį adapterį turi? Tai čia MKM2 yra, tas, reiškia, su OpenSCAD tas suprojektuotas yra į MKM2 perėjimas ir tada reikia dar vieno makro žiedo tokio, kad atstum toliau nuo mano sensoriaus ir tada naudoju MKM2 į LSM ir tiesiog užsisuki ir fotkini. Ai, nu tai aš Nikono tik perėjimo reikėtų. Jo, čia kas, kadangi tas MKM2 labai populiarus ir šiaip, nu, tą sriegį tai lengva suprojektuoti. O į begalybę fokusuoja. Jo, tai dabar pirmiausia apie kampą. Tai čia yra kampo testas ir ant to popieriaus čia yra į tašką sueinančios linijos atspausdintos. Ir galima, tai reiškia, reikia padėti tą fotoaparatą taip, kad jis, galima čia žiūrėti, o tokios išblukusios linijos yra. Tokios, ir jos yra punktyrai, reiškia, nuo punktyro iki tiesios linijos yra
5 laipsniai, o tarp vienodų, reiškia, tarp punktyrų ir tarp tiesių linijų yra po 10 laipsnių. Ir tokį, reiškia, taip stumdai, kad tos linijos eitų tiesiai žemyn, būtų vertikalios. Ir tada gali suskaičiuoti, koks yra kampas, reiškia, fovas. Ir iš fovo galima suskaičiuoti, koks, kiek milimetrų analogas ir taip toliau. O, tai čia gaunasi, kad tas objektyvas yra aprebė 5 laipsnius ir turint omeny, kad mano sensorius yra ne full frame, tai aš atspėjau, kad čia bus 35 ar tai 24 mm. Aš tuomet jisai elgiasi, nu, kokių 24 mm, pakankamai plačia kampis toks gauna. Ir padariau šviesos testą su analoginiu objektyvu, nu, mažinau diafragmą iki tiek, kad gautųsi tas pats išlaikymas ir gaunasi, kad jo šviesumas yra 2,4, nu, greitis kitaip, f2,4 numeris. Fainu savo, tai čia geras objektyvas, išeina šviesus. Nu jo, pakankamai toksai išviesesnių. Nu ir čia, jo, kadangi labai skubėjau, tai turiu tik vieną dabar example foto, toksai jisai fokusuoja nuo 8 cm iki begalybės. Tai jo tokia fokuso eiga gavosi. Tai čia belenka. Jisai turi du tokius žiedus, kuriuos galima sukinėti, tai vienas šiek tiek keičia jo fovą ir fokusą kartu, o kitas keičia vien tik fokusą. Ir, ta prasme, jais kombinuojant, jų galima pasiekti va tokį range'ą, nuo 8 iki begalybės. Jis šiaip fokusuoja biškį dar už begalybės, bet aš dabar nusipirkau biškį didesnius varžtus va šitus, nes man tiesiog tie varžtai va nesiekė, o čia yra be jokio šeimo pridėta, o jau kaip pradėjau dėliotas korteles, tai nebekabino šitos. Veržlės varžtas nebegalėjo pasiekti, tai dabar aš jau pridėjau biškį daugiau, bet nepadariau naujo testo, kiek arčiausiai fokusuoja. Na ir jisai galėtų būti analogas, pavyzdžiui, tokiam objektyvui, tai faktiškai beveik tokios pačios yra, nu, savybės šitas biškį tamsesnis, bet labai nedaug, čia per 0,1. Geras bairis čia visai.